Dabar pamatysit to, ko dar niekada nematėt. Musytė. Kiu. Prilipo plaukę. Tu ateik, mažulkė. Va, čia yra draugas. Jūs tikrai nepamatysit serialę. Jūs tikrai pamatysit serialę. A ne? Televizija, nu, tokia yra labai plati sąvoka, kur labai daug aptama. Tai šitas serialas, manau, koncentruoja į tas 14 serijų visą tai, kas vyksta televizijoje. Koks čia žanras, Baldi? Nu, čia toks, sakyčiau... Noriu dėmesio, duokit man dėmesio. Kažkokia net labiau juodąją komediją, gal net kažkokia tokia traukia. Su dviem režisieriais dirbti. Kairiau. Kadangi tikrai turiu palyginimą, jau teko man dirbti su dviem režisieriais, tai tikrai nepataikaudamas, aš noriu pasakyti, kad... Darbas su dviem režisieriais yra kaip mėgoti su dviem moterim vienu metu. Įdomu, tik tai... Kai baigėsi darbas, supranti, kuo jie skiriasi. Gerai, filmuojam. Mums dviesi režisuoti nesunku. Ja, čia kaip ir nebe pirmas jau, reiškia, mūsų bendras režisūrinis darbas. Ir patys režisieriai yra visų pirma aktoriai, žino aktoriaus duoną. Ir vat iš jų buvo, tikrai galiu pasakyti, 99,9% pagalbos. Nematau rezultatų filmuojamo, kaip matau rezultatą, nes niekada nenuvylė. Tiek darbas su Džiugu, tiek su Baliu, kaip su režisieriais, buvo labai smagus. Iššūkiai skatina kūrybiškumą. Kiekvienas režisierius įneša savo kaip ir atmosferą ir, taip sakant, tvarką pamainoj. Tai turbūt aš kaip tik griežtesnis, Balys nuolaidesnis. Arina, aš suprantu, kas vyksta. Perskaičiu scenarijų, aš nežinau, kokios to mintis, Balys, kilo. Neperskaičiu. Tai pirma mintis, perskaičiu scenarijų buvo tokia, kad... O tai va, jis labai daug keikėsi. Aš direktorius šios j**nas kolonėlės! Neįprastai. Užsip**kit krabais! Nu, man iš pradžių nepasirodė, kad bus labai smagu, kad bus labai faina. Nu, tiesiog eilinė komedija iki to momento, kol iki antros pamainos, realiai. Mano nuomonė kardinaliai pasikeitė. Nu, niekad nedirbau su komedijiniu žanru. Nu, žinai, talentas prasimuš, aš susitvarkysiu. Aš žinau, kad gerai sakysiu. Aš priaugau ne tik svorių, bet ir smegenų. Visai smagiai sugalvojom tos stormenys uždėti. Tai, nežinau, nuo to momento, kai atsirado kažkas manyje, kai aš supratau to personažo logiką. Gavau pasiūlymą nuo mano draugo, mūsų prodiuserio. Aš jam atrašiau iš karto du žodžius, aš pasiruošęs. Valentinai, žinai, kad Tadas Grin už šitą naktinę pamainą 3 kartų užsiprašė. Tadikai, galima tave prieš kambarį? Pradžiai pagalvau, komedija. Wow! Tada pradedi galvoti apie save, kiek tu čia esi komedijinis. Iš tiesų tikrai prisipažinsiu netgi, jo, dabar neseniai pagalvau, kad tai labai gera medžiaga. Aišku, vis dėlto vaidinti yra labai faina. O ar paskatins eiti link režisūros? Kaip čia, sakant, gyvenimas suklostis. Marius. Labai geras. Buvo labai įdomu matyti daug veiksmo, neįtikėtina, kad tenais atrodo kažkaip gal pripratę mes prie tų serialų, kad daugmaž kelios linijos charakterių ir ten kažkas apie tai sukasi. O čia apie tai, bet labai labai daug veiksmo ir gal nesinori ir išduoti ten ir muštynės ir nemuštynės ir visokiausių lokacijų skirtumas. Tai va tas labai labai patiko man būtent ta medžiaga, kad iš jos galima tikrai nemažai kažką gero padaryti. Aš excited, tvirtai sakai. Be fantazuojant arba beskaitant, tai ten pačiam ėmė juokas ir tai atrodo, wow, kietai.
kietai. Bet vėliau tu skaitai toliau ir tu ir ten tokių buvo, aš gaudėjau, kaip mes padarysim, ten tokių scenų buvo jokingų ir tie personažai taip smagiai išrašyti, kad jie yra įvairia planiai. Nėra, kad pirmas įspūdis, kurį susidarai, kas būna dažnai, manau, lietuviškose serialuose, kažkoks atrodom vieno plano, tas žmogus reina. O tenai yra taip, kad ir ta pusė yra, ir ta pusė išrašyti, ir ta, ir ta. Aš esu pasiryžusi tau. Tiesiog nučiulpti čia ir dabar. Na, pirmiausia, tai pati tema, nežinau, man atrodo, kabinantį ir įdomi yra būtent apie tos televizijos ta, reiškis. Pasi, jo, bet aš, nu, mumina įdomi, ir, bet neaišku, kiek kitiem. Bet dabar mažylė už... Man smagu, man ypatingai patiko visa ta paskutinė scena, kai reikėjo kirsti iš esmės. Iškeliu rankų, tokį knockdowną ir kakta. O realybėj teko kada nors tai atlikti? Ne, niekada neteko, bet dabar žinosiu kaip. Geras, man labai artima ir pažįstama serialo tema. Ir aš kadangi žinau, į kurį vaidmenį esu kviečiama kastinguotis. Tai galvau, rimtai? Man į šitą vaidmenį? Aš turiu prašymą, galima? Taip, Arinute, prašyk. Gal galit nelaikyti manęs už užpakalio, prašau. Tai va, yra tokių keletas scenų, kur jos nufilmuotas ir tada galvoju, lema, aš ten praleidau tam tikrą detalę ir nepraleidau. Kaip po pirmos scenos tada jautiesi? Fantastiškai. Gera pradžia, sako, pusę darbo, ar taip ir vyko? Sako, gera pradžia, pusę darbo, bet reikia prieiti ir viduriuką, ir pabaigą su tuo geru darbu. Prūta. Aktoriai mūsų jau seniai nebestebina. Ne, turi galvoje, kad visus mes juos kaip ir labai gerai pažįsta. Ten vieną daugiau, kitą mažiau, bet visi mūsų kolegos. Ir aikštelį labai smagu per personažą keiktis. Arba žinot, kad vat, yra toks išrašytas, nu kur atitinka, toks razinka. Ten. Labai laikų ir vietai. Nežinau tokio, kuris nesikeiktų. Ir aš. Tadas. Nu, kaktaitė keikės kaip kokia prekeivė. Pateik, na, bit, neraliuota. Su keiksmažodžiais vaidinti man buvo kaip terapija, nes aš buvau auklėta būti gera mergaitė, nesikeikti ir gražiai elgtis. Tai aš išlaisvinau savo keikūnę, galėjau išsikeikti. Nu, netrukdykit dirbti. Ir tada man žymiai mažiau norisi keiktis gyvenime. Gintarė gal Gintarė nesikeikia? Nu. Bet jinai ir vegetarė, tai. Labas rytas. Aš vienintelis nesikeikiu ir gyvenime nesikeikiu. Jau va, 3 mėnesiai nesikeikiu. Aš tiesiog nenoriu keiktis. Nu, nežinau, tai teršia kalbą, tai teršia mąstymą, aš net mintise nesikeikiu. Repšiu čia iššūkis, nes jis nusprendė nesikeikti ir sakė, kad jo maroziška išvaizda, tai jis galvoja, kad jeigu nesikeiks, tai atrodys kitaip. Jo, ir dėl išvaizdos, bet ir šiaip, kiek smažadžiai man, aš nežinau. Jeigu laiku ir vietoj viskas ok, bet būna keikiasi ten bizbožnai, tai... Nežinau, jie tai irgi pasodrins dar, man atrodo, kai kurios personažus. Aš tai būčiau dėjęs daugiau, bet neleidžia cenzūra. Aš tai labiausiai turbūt lauksiu tų scenų, kur aktoriai blogai vaidina. Nu, ten, nu, tokia užduotis buvo. Ja, iš tikrųjų, vaidina, kad blogai vaidina. Jo, vaidina, kad blogai vaidina. Tai man tos vienos juokingiausių turbūt scenų. Būk geras, bet tu visų slaviškų ir leonardiškų TV bajariukų, gerai? Nu... Gerai. Stop! Blama, jau galvau, kad tikrai duosi. Geram aktoriui sunku yra blogai suvaidinti. Labai lauksiu sceną su zombiais. Tai va tenais irgi labai daug veiksmo, labai daug action, labai daug grimo gero buvo. Gal zombiai vis dėlto būtų tokia išskirtinė, nes buvo įdomi ir tuo, kad buvo tas steady camera. Taip sakant, tai irgi yra įdomu, kai nėra statiškas filmavimas. Tai muštynės. Bare, nes buvo labai smagu iš tos pusės, kad buvo treneris ir jisai mums
davė labai daug gerų patarimų ir šiaip muštis, dieve, kaip smagu yra. Ir pamačiau pirmą kartą butelį rekvizitinį, kuris dūšta ant galvos. Visą laiką aš norėjau su tuo butelį trenkti kažkam per galvą, bet nepavykdavo. Tai va čia kažkam trenkiau. Buvo baisu dėl žmogaus, nes nu, vis tiek tu kaip ir smūgiuoji su tikru daiktu, ten yra ir apsaugos ir viskas pasiruošta ir kaip ir surepetavom viską, bet visada gali būti kažkas. Būna net ir profesionaliam kaskadininkam kažkokia klaidelė slystelė, ar ten vis tiek jau smūgiuojant adrenalinas, ar per stipriai, ar per silpnai, ar kažkas ir nežinau, kaip ar ta gitara jinai, ar taip išsitaškys, ar ten kažkur tai žmonės lėks, tai labiau dėl kitų buvo, dėl savęs, tai ką ten galvą nusukai, nu, jeigu ten stiga įpjaus šiek tiek, tai nenumirsim. O ar įdomu režisuoti, vis tik ne tik kartais galbūt pačiam pasimušti ir pavaidinti, o bet kartu ir surežisuoti ir matyti, kaip žmonės vykdo tavo nurodymus? Tai įdomu, nes nuo to daugiau tavo atsakomybės tenka, kai tu... Kai tu tik tai turi padaryti ten tris smūgius, du gauti, du priimti, du padaryti, nukrist, tai viskas priklauso nuo tavęs pačio, o čia tu turi dar ir kitą išmokyti ir esi atsakingas už tą žmogų, kuris gaus smūgį, kuris ten turės nukristi, jeigu jis nukris skaudžiai. Tai reiškia, kas atsakingas scenų režisierius dėl to, kad jis blogai, visą atsakomybę ant tavęs krenta. Blogai pastavė. Manai, gerai viskas pavyks. Esu įsitikinęs. O teko kažkada šiaip susimušti, ne filmavimo aikštelėje, ar šiaip? O kam nėra tekę? Aš manau, kad kiekvienam yra tekę. O kitas buvo hotelio scena su zombiais ir visa ta apokalipsė, su šautuvais ir kaukiam ir gintarė su eimučiu, kurie vaidino. Nu, ten, nu, tai aš nežinau, tai čia reiks sugalvoti. Va, tos dvi pamėdus buvo smagiausios. Kur buvo daug kraujo? Aš esu labai azartiška, tai man patinka nauji dalykai. Ir kai gali mokytis. Arba kai vyksta kažkas naujo. Tai taip, kur buvo daug kraujo, kai gali perspausti, pervaidinti. Toj kavinėj tos muštynės, tai gal įsimintiniausia buvo, kad kaip su aktoriai sėdėjo ir filmavom tą kavinę ir ten žmonės prie staliukų susodinti. Tai tas jausmas, kai aš supratau, kad aš pusantrų metų niekad nebuvęs vidu ir žmonių nematęs. Ir tas jausmas vien, nors nieko, bet vien tai kažkoks toks užplūdo, kaip nostalgija tam, vat, kad būt kartu su žmonėm, būt kartu. Ką šiandien grosi? Turbūt tai bus jūsų vienas naujausių kūrinių. Taip, ko gero pats naujausias kūrinys, jį pavadinom Tinkle. Tai va tokia nauja kompozicija, tai manom bus įdomu. Tai praktiškai galiu teikti, kad tai yra premjera. Tikrai taip. Gitanas Jėgalas! Nu, vat vestuvių labai norėčiau pamatyti. Tikiuos, kad parodys viską iki galo. Aš irgi dar lauksiu, nors čia turi ir savai neštai. Tu vestuvių muštynės. Kur mes su Girti buvom. Tada, tai va šitą labiausiai įsiminė. Nu, ten daugiausiai vaidybos buvo. Tai ruošiausi tai scenai labai. A, girtas buvau, nepagalvojau. Labai džiaugiuosi dar tokiu dalyku, kad šitas mūsų filmavimas, jis, nu, kad ir tas, sakykime, ganėtinai trumpas formatas, bet filmavosi labai daug aktorių, tiek šalia pagrindinio sąstato dar buvo daug turėjo ten masuoti ir šiaip dar daugybė aktorių ten po nedidelius vaidmenukus turėjo. Tai ką tik Dainiau baigėsi filmavimas, sakyčiau, labai greitai praėjo, kaip sekėsi, kaip vertinti? Galiu pasakyti, tai yra pirmas vaidmuo mano karjerui. Kai atėjau, viena scena ir pabaiga. Kiekvieną sykį, kai mane pakviečia filmuotis, esu pasiruošęs. Aš šiaip esu pasiruošęs. Aš netgi miegodamas aš jau ruošiuosi kažkam tas. Supranti, nuolat. 24 valandas per parą jau nežinau kiek metų. Nu ką, labai didelis stresas buvo dėl žodžių. Kad visą tekstą pasakyti teisingai, bet man atrodo, po repeticijų šiaip ne taip galus. Manai, kad įtikinamai pavyko suvaidinti išprotėjusią moterį? Man atrodo, visiems dirbantiems televizijai išprotėjimas ir atrodavėjai marškiniai kaip ir labai natūralus procesas. Ar degalinės darbuotojai yra tekę vaidinti? Nu, tai kad ne, ne. Smulkmenos, jo, čia visiškas niekis. Nu, aš dabar, va, direktorius, va, šios televizijos.
O čia ką tavo mašina? Jau ką mes nufilmavom, tai čia tą rezultatą įvertins žiūrovas, bet šiaip šitam vat laike, kai reiškia šitas kūrybinis sektorius buvo visiškai, nu, sakykim, pristabdė savo darbus, ir tai čia toksai labai jautėsi toks, nu, kad labai smagu, tokia visi kaip šventė ateina susitikti ir pabūti. Į darbą kaip į šventę. Kolega, su kuriuo linksmiausia buvo dirbti, tai man yra Šarūnas Datenis. Nepavyko numalšinti skausmo. Nes mes jau rašom knygą, kaip pasitikėti savo naglumu. Nu, daugiausiai aš tai prisijukiau su Mariu Repšiu, mes kažkaip tai humoras sukrito, ten per vieną jau net mus tildė, kad negadintume kadrą, nes labai jau įsijuokę buvo. Su Mariu mes iš vis neturėjom scenų, kur mes turėtumėm dialogą, tai jisai kaip ir, bet su jo buvo labai linksma užkulsiuose. Tai net jeigu ir būna apsiniaukus diena, biški lėtinga, atėjusi aikštelė, iškart kažkaip tai atsiranda ta šypsena ir jau norisi kažką tai daryti. Eimučio personažas Ignas. Nežinau, kiek scenų su juo buvo, tai Ignas ir kartu dar... Man atradimas buvo Eimutis Kvasčiauskas ir su Valentinu, aišku, buvo įdomu. Su visais, su Gabriele, nes su Gabriele mūsų labai skirtingi vaidmenis, tai ta dinamika gal tokia įdomi susikūrė. Bet žiūrėkit, nusiūsit šitą nuotrauką savo vyrui? Gerai, nusiūsit savo vyrui? Nesitikėjau. Viską atleidau, bet šito. Gerai. Partneris mano Valentinas, tai juokingas žmogus iš principo. O, ta, pažįstu gražį bobą, aš ją... Graži buba, aš ją seku Instagram'e. Matai, kaip viskas gerai gaunasi. Jokingas žmogus iš principo. Aišku, jis turbūt norėtų būti rimtas, bet ne. O kaip dabar? Oi, aš galiu pasakyti su visais. Buvo tokių pamainų, kur jau per daug savo leidom. Karina, nu klausyk, kaip tu gali šitam, klausyk, apu... Tiesiai per... Pamiršau ką. Galima iš... Per kiaušus, kiaušinius. Tempalą. Konkolų. Konkolų. Iš tikrųjų, komanda pyko ant mūsų ir aš atsiprašinėjau visų. Pro šitą pusę. Gerai. Aš ateidavau į aikštelę, kaip, nu, aš laukdavau pamainos. Ir Žilvino personažas. O kodėl tu turi visus skaudinti visada, ką? Nu, aš bent jau užpakalį į kamerą nerodžiau. Aš dar nepasakiau visą savo frazę. Atsiprašau. Aš nežinau, ką ten Datenis darė, bet toks jausmas, kad jam išrašytas jis yra. Mačiu čia tik tai vienas. Aš? O, kalbantį subinė, laisvalą jau... Aš? Su juo buvo sunkiausia filmuotis, nes tu tiesiog negali žiūrėti žmogų, yra tiesiog jokinga. Holivudo mokykloje rodė, kaip nereikia vaidinti. Tai va tas ir yra sudėtingumas su pervaidinti, ne tai, kad sunku pervaidinti, bet sunku suprasti, kiek pervaidinti, nes labai lengva pervaidinant padaryti, kad yra perviršis ir tada žiūrovai gaunasi atmestinę reakciją. Mesgi turim išmokti vaidinti. Mes turim išmokti transliuoti savo sielą. Su visais labai gera. Iš tiesų, visi gero jumoro jausmo. Aš viso serialo lauksiu. Iš tikrųjų. Klausyk, aš turiu raktus nuo sandėlio. Einu kamerą, paimsiu dar porą prietaisų. O kaip dėl scenarijaus? Valentinas dirba ties šito... O kaip dėl scenarijaus? Valentin...
O kaip dėl scenarijaus? Valentinas dirba dėl šitų. Bliamba, nu ką šiandien? Man labai bus įdomu pažiūrėti nuo pradžių iki galo, kaip, koks bus rezultatas. Grįžusi namo, pasižiūrėjau savo storį, kaip ten gavus, ką aš ten sudėjau į vieną vietą, tai po to galvoju, ašgi net nepabandžiau pašaudyti iš to automato, o tai norėjau. Turi būti įvykis ir šiaip televizijoje, ir kūryboje, ir kultūroje, man atrodo, kad mes parodysim tą, kad mes galim, kad mes sugebam. Pala. Kaip jautiesi bagažinėje važinėje? Aš jau įpratęs garsas, kaip dažnai važinėjau bagažinėse. Galim ir tokį lygį parodyti ir už tai ačiū. Ačiū visų pirma Andriui Urbanaičiui. Ne, nesurasim kito serialo, kuris pasakotų apie serialo kūrimą. Apie pačią virtuvę ten. Įlyst krapštytis, tai jau vien pati situacija jau yra nekasdieniška ir tokia. O šiaip kūrybinė grupė ir techninė, jie kaip dirbo, taip pritraukiant tą naštą, jie nu, visada man ačiū. Bendrai paėmus, kaip aš jaučiuosi po viso filmavimo, tai jaučiuosi pavargęs, bet tas nuovargis toks nu, ganėtinai toks malonus, sakyčiau. Na, tai kaip čia kaip į kalną užlipęs, žinai. Aš labai džiaugiuosi, kad esu čia ir sudalyvau šitam nuostabiam projektui. Aš labai tikiuosi, kad efektas bus toks, kad kaip ir serialo, nu, pasaulinio žinoma, Karalienės gambitas, kur yra serialas apie šachmatus, kurias, nu, nieks nesupranta šachmatų pasaulyje. Nu, keli procentai turbūt žmonių supranta šachmatų subtilybės, bet sugebėtas serialas padaryti taip, kad įdomus žiūrėti visiems, net nemokantiems žaisti šachmatas. Tai aš labai tikiuosi, kad šitas irgi taip suveiks ir tie, kurie net nežino televizijos kažkokių užkulisių, jiems bus įdomu stebėti, kaip tai vyksta. A ne? Jo. Nuostabus serialas jūsų laukia, taip, kad žiūrėkit įsijunkia. Kas nežiūrės, aš atvažiuosiu pas kiekvieną asmeniškai ir įjungsiu teliką. Atsiprašau, kum, aš būsiu kanalo generaliniu direktoriumi.